Nu tai ką, labas rytas, brangutėliai mano žiūrovai. Yra 6 ryto su centais. -5 laukia, kai čia su oru pasidarė. Prasidėt naujas sezonas. Biškiai yra neramu, taip neslėpsiu. Jaudinos šiek tiek lengvai. Vis tiek nepažįstam sunkvežimis, neaišku kaip čia kas. Nu, bet nieko, važiuosiu dabar krautis. Pasikrausiu, šausiu iki Norgės, iki Oslo. Pažiūrėsim, prasitestuosim, kaip čia tas sunkvežimiuks. Šiaip kol kas, nu, nėra kažkokių raudonų vėliavų labai. Kaip ir viskas neblogai, tai reikia tikėtis, kad viskas važiuos gerai, bet aišku, jaudulys vis tiek yra. Ar kažko irgi nepamiršau, ar kažką, nu, toks. Suprantama turbūt, apie ką aš kalbu. Va, tai klausėt priekabą, tai išsinuomavau čia. Buvo klausiančio, čia pirkau ar ką, čia ne, išsinuomavau priekabą. Susidėjau vakar daiktus, atvažiavau čia viską, čia rūbus, ten visas virtuvės, viską reikėjo susikrauti. Tai vietos daugiau negu reikia man. Bet jau daug tuščių palikau, čia kišenėlių virš to daugiau, čia visokių yra pasidėjimai didesni. Va, spalniks tvarkings, be nieko jau nebeprikrauta, kaip prieš tai buvo. Tai, nu, jaučias postumis į priekį ant salono, kad dėžių daugiau. Nu, čia tos dėžės dar didelės nuo XL kabinos, nors kabina ne XL, bet dėžės kaip XL. Čia sakė, lygtais turėjo būti su be spalniką šitą virštinę. Neturėjo šitą būti. Gamykliškai. Nu. Ir lygtai specifikaciją žiūrėjau irgi, kad nėra. Tai kad su vienu išvažiavo iš gamyklos. Bet man tai netrukdo tas antras. Nu, gal nuėmusi fainiau, aišku, biškai daugiau tos vietos. Pagalvosiu čia dar ateityje. Gal nuimti reikės, gal tikrai laisviau bus, nes tos vietos užtenkdavo, nėra ten ką dėti tas spalniką. Nebent pats norėsi su kažkuo važiuoti, gal su kokia žmona kada važiuos, kada nors, matysim. Tai va, dabar reikia dėti pakrovimą, pasikrauti ir įkelt šios dienos planas. 2 vietas tiesa pasikrauti. Biški neramu Lietuvoje 2 vietas, nes su viena vieta gali sudegti, bet tikiuosi, kad viskas neblogai bus. Nu va, tai pasifilmuoju už morkos vairą, matot, kad morkai sėdžiu morkvinės, viskas morkviniai, viską. Vieni sako trumpą spalvą, kiti sako olandišką, treti sako grindas, ketvirti sako morka, kaip kam patinka. Šiaip maloniai važiuoju švelniai per duobės, tuos turbūt pagalvės, kabinos pagalvės daug duot. Prie minkštumo prisideda. Šiaip, man atrodo, pati važiuoklė tai tokia pat yra, kaip Euro 5 praktiškai. Tiek, kad ta aliumininė konstrukcija galinė biški kitokia. Biški kitaip padaryta negu. Bet šiaip švelniai važiuoju, maloniai, visko. Tyliai motoras. Reduktorius lygtais lėtesnis ar greitesnis, kaip reikia sakyti. Greitesnis gal, ant 80 biški virš 1000 apsukų yra. Inkilo yra ant 80 100 berods. Tai čia biški lėtesnis reduktorius. Tai teoriškai turėtų mažiau biški kurą imti lygių kelių važiuojant, bet biški dinamikos prarandė. Jeigu gerai užkraustau, sunkiau lipsi kalnus. Dar plus biški silpnesnis. Dėl galios irgi klausėt, ar užteks man čia 4 šiam. Užteks man tų 4 šiam. Mažiau, aišku, nepirkčiau jau negu 4 šiam. Ten kokį 4-2 tikrai nepirkčiau. Bet su 4 šiam tai pilnai turi užtekti. Pas mane svoriai šiaip nėra labai dideli dažniausiai.
šiaip teoriškai, kiam tonų pas mane, tai su 4 šiam Švedijai važinėjęs ir 25 metrų sustatai, 7,4 tampo, tai nematau visai problemos. Aišku, tada kitos dėžės, kiti reduktoriai, bet iš esmės tai jokio skirtumo. Tai važiuoju tyliai, turbūt gal ir jums mažiau taršk, nieks netaršk, nieks nebaršk. Net lietuviško autostrado visai lygiai. Nors čia provežuota, link Panevėžio varau dabar, tai biški provežuota yra, tai biški tampas, da naujas padangas, tai biški paskatoj pakelia. Bet čia apsitrinsim. O daugiau viskas gerai. Važiuoju kol kas. Stiprus vėjas, biški sąnaudos didelės. Kol kas tik 5 tonikės įsimetęs. Dar iki Vievio tuščias važiavau, tai 3,2 rodo, bet čia ir vėjas ir... toks. Tikiuosi, nebus visą laiką su 5 tonom, kad 32 valgys. Čia jau negali žinoti, aišku, bet aš matau, kad čia yra biški dar ne kokie orai, kad mažom sąnaudom. Šalta dar, 4 laipsniai. Vėjuota, provežuota. Lietuvoje niekad ekonomijos nebūna. Nežinau, kažkaip. Visą laiką daug rynų po Lietuvą važiuojant. Kažkada, kai iš Ventspilio su mediena važiavau, tai iki Vilniaus, ar iki kur ten, tai 3,3, 3,4, 3,5. Taip jau yra, daug miestelių visų kur. Tai va, kol kas viskas gerai. Judam. Ką, brangieji, tai važiuoju jau pasikrovęs. Panevėžy čia antrą vietą pasikrovau, minu į Klaipėdą. Čia galvoju, kaip keliuks pro Tytuvėnus prasuksiu. Nukirsiu biškį kampą. Iš Lietuvoje mažai važinėjęs tokiais maršrutais, tai nežinau, kaip ten keliuks, bet, pabandysim, patikrinsiu. Kaip aną kartą važiavau į Anykščius, tai ten tragedija buvo, nežinau, kaip čia dabar bus. Pro Panevėžį į Anykščius važiuoti, tai žiauru yra. Ir iš Anykščių į Pabradę, pavyzdžiui, žiaurus kelias yra. Pažiūrėsim, kaip čia bus. Kaip normalų žmonės važiuoja į Klaipėdą iš Panevėžio. Pro Šiaulius. Pro Šiaulius arba Kryžkalnį gali varyti, bet kam tie Šiauliai man irgi neapsimoka. Tai va, tai. Kol kas viskas gerai, važiuoju, murka, viskas. Šiaip nėra, čia kaip sakoma, nėra taip, kad čia myžu į batą, bijau, kad nukris. Šitą su kiek įmanoma rizika susimažinęs visas. Vilkiks ir Volvo patikrins yra prieš pardavimą. Jie ten tikrinčia pas mane ir sėdynės pakeitė, ir kuro sistemas buvo kažkokių klaidų. Praukštukų laidus pakeitė prieš parduodami. Dar ten kažkokių smulkmenų. Žodžiu, aptvarka prieš parduodant, tai nėra blogai, žinai. Ir aš dar savo meistriukai parodžiau, kad jeigu biški vis tiek nepasitiki, kaip sakoma, davėriai, pravirei, pasitikėk, bet tikrink, tai vis tiek, nuvežiau savo meistriukui, meistriuks irgi gerai įvertino, jis vien Volvos tvarko, opa, drąsus tu čia. Tai vo, biški skambin, padarysiu pauzę pokalbėse. Va, važiuoju čia nuo Radviliškės, skaityk, link Tytuvėnų. Keliuks visai nieka, atrodo dar toks pusiavelnė. Tai kur aš tam baigiau apie turbūt rizikas. Tai jaučiuos, kad biškį susimažinęs rizikas, esu iki minimumo 2 vietose patikrinta mašina. Nieko kaip ir nėra, padangos pakeistas. Kaip ir viskas turėtų gerai būti.
O jau kas atitiks, tai čia ir metus laiką turėdams sunkvežimį negali žinot, kas ateityje bus. Tai va, tai. Bet vis tiek toks yra biškin nerims, kaip čia važiuosis, kaip čia kas. Šį kartą ne per frėją dirbsiu, o pats va, su savo priekaba. Pabandysiu pats pasieškoti krovinių. Gal kada į kokią, gal kitą ekspediciją išbandysiu, nežinau. Kaip sako, nelaikyti visų kiaušinių vienoj pintiniai. Pažiūrėsiu, įvairius variantus svarstau. Gal pareisiu atgal į frėją. Matysim. Kol kas pabūsiu freelanceris. Tai jeigu turit krovinių kokių, va dabar važiuoju į Oslą, tai iš Oslo kažkur į Švediją jums reikia nuvežti ką nors. Ar į šiaurę kokią. Aš visur važiuoju. Šiaip ir į Europą nebraukiu, tik dar kelių aparatą negavau. Turiu iš tikrųjų iš pirmo inkilo dabar aparatą įsidėjęs. Ten gal pakeistų gal numerius ant to aparato. Viskas gal ir neblogai, ten klasės pasikeitė ir varai. Bet galim būtų ir kokios Vokietijos pavažiuoti. Aišku, galim ir be aparatą važiuoti, aš ten nusiperku tos kelius, bet žodžiu, esu atvirs pasiūlymam, jeigu turit ką gero. Vežu, dabar nepriklausoms esu. Galiu, ką nori krauti. Laisvas. Tai va. Taip va savo ir linku. Visai geras čia kelias, tikrai geresnis negu nuo Panevėžio, ten iki Anykščių, kur važiavau. Nepalyginsi. Ten tai buvo baisus. Žmonės sako to keliuku, kur nuo Anykščių iki kur važiavau, tas siaurus labai. Aš esu ten irgi su lengva mašina važiavęs, ten ratai tikrai gali atkilti. No. Su sunkvežimiu beveik atkila ratai ten vienoje vietoje. Net ir labai greit nespaudžiant. Smagus keliuks, bet galėtų jį sutvarkyti. Gali neplatinti, bet sutvarkyti galėtų, kad nebūtų toks baisus, tos kalkraščius kažkaip normaliai padaryti. Jeigu ten pavelds yra toksai, kai jis tokio pločio turi išlikti, tai tebūnie, bet reikia tada sutvarkyti. Jeigu tą paveldą reikia sutvarkyti tada. O ne palikti likimo valiai. O saulytė šviečiau, visi ūkininkai trasas leikiau, turbūt jau čia laukus, ten viską sėti, trešti viską. Traktoriai jau matas. Nirtaičiai. A yra kas nors iš Nirtaičių žiūrovų? Atsiliepkit. Yra kas gražiai gyven, yra į senų trobikių. Šiaip jau biškį pasilgau vairavimą. Smagiai taip kažkaip greit praėjo tas laiks čia su to vilkiku, atrodo kažkaip visai čia stengiaus greitai susitvarkyti viską, bet vis tiek užtruko kažkur. Užim viskas laiką daug, dar reikia ir gyventi, ne tik dirbti. Tai va, važiuoju čia. Nelabai turiu ką dar pasako daug. Daug tyliau kabinui. Saugesnis vilkiks yra saugumo sistemos, o pavyzdžiui, be posūkio va, išlendu čia, ko jis nieko nesako, nemato linijų. Turėtų pipsėti. Ne, nesaugus, va. Šiaip įjungta sistema, viskas kaip ir gerai. O, matot, užlipo ant linijos, perspėj. Kažko toj vietoj turbūt nematė linijų.
Tai perspėj, kad nukryptų nuo kelio. Ir turi stabdymo sistemą čia vam priekė. Pradedam mirksėti, jeigu kliūtis yra radars priekė. Geras tos sistemas. Aš už. Ta juostų palaikymą biški nervint kartais, bet tą stabdymą tai žiauriai geras dalyks yra. Visuose vilkikų, dabar visuose mašinose, man atrodo, deda jį privalomai. Ir lengvikėse. Va, tai jaučiuos dabar saugesnis. Judam. Nu ką, brangieji, atvažiavau juostą, viską. Važiuosiu įsičekinti. Gerai, čia šiandien suvažiavau, viskas neblogai. Užsipyliau kurą, pasižiūrėjau, kažkodėl šiandien pigesnis kuras Lietuvoje negu Švedijai. Tai užsipyliau pilnus bakus. Keliais centais ten, bet vis tiek. Buvo po naujų metų, tai atvirkščiai buvo keliais centais brangiau Lietuvoje, o dabar pasikeitė. Gal degalinės nusimetė biški maržas, nežinau, bet arba šiaip tie svyravimai kitokie biški įtakoja gal kartais. Gal švedai užsimetė daugiau, galin žinau, bet kokiais 4 centais, 5 tas pats tekėjas rodo kainas. Ir mažai čia. Tai va, įsičekinsiu. Ir važiuosim į keltą, kažkai koks keltas bus šiandien. Atvažiavau prie kelto, čia viską įsičekinau. Prie darbuotojai sakė, įsisukt kilpą reikia. Gerai, kad turėjau kilpą. Gerai, kad buvo. Tik tais pamiršau, kur ant češkės, ant šitos Volvos statos tą... Kur jinai statos tą kilpą, tai iš pradžių buvau prisiminęs, galvojau, kad čia. Bet čia apiplovimo šitie liukiukai. O čia yra 2 skylės tokias. Čia va išpjauta. Ir čia. Išsitraukia, įsuki. Viską. O čia užkabins. Turbūt vėjuota. Biški bus. Tiek žinių. Reiks va papoliruoti ratus dar kažkada. Tokie biški. Nelabai blizgantis. Gal atsipoliruos, bet nebūtinai. Vo, kaip tik įsisukau kilpą. Sako, važiuok į pirmą liniją. Važiuojam. Primenu visada pasižiūrėti per priekinį veidrodį prieš pradedant, nes čia ypač prie kelto vaikšto žmonės dažnai. Palei mašinų priekis. Sakė, pirmą liniją važiuoti. Jaunas vaikinuks dirb. Prisisekam diržą, kad nepyktų Volvo. Buvo baisiai saugiai yra. Švedija antroji juosta. Bet man sakė, į pirmą juostą važiuoti. Pirmą liniją. Kaip čia suprasti? Kuri čia ta pirmą linija? Turbūt čia. Jis tą turėjo omeny. O, per bortus net nežiūriu. Neužvažiavo dar. Dar tik prisiglaudė. Ajajaj. Žodžiu. Nu, čia tai tikrai sidabrinis Mersas į Vokietiją važiuoja. Latvis. Nu ką, važiuojam į keltą. Sakė, į viršų važiuoti.
Tai įvažiuosim. Fūrų neatrodo labai daug. Sustosiu biškį, kad ant rampas nevažiuoti. Kad nestovėt ant rampos. Biškį kilti viršų reikės. Tai laukiu. Nu, kol kas viskas lengvai šiandien einas. Degaliniai sutikau 2 žiūrovus, linkėjimai. Vien su Samasvalu varo į Vokietiją. O kits, nežinau, šiaip pamojavo. Papypsina pamojavo. Malonu. Malonu. Linkėjimai mano žiūrovam, fanam, viską. Kaži, kur čia mane statys, reikės galui, kaži, išvažiuoti. Nusileisti. Kažkaip čia taip atrodo, kad labai daug antram aukšte fūrų. Reik laukti. Kažkas lėtai statos labai. Tai čia ant galo jau ten būn labai ankšta, tai sunkiau yra įsivaryti. Buvo, gal galim važiuoti. Vietos mažai nenoriu grūstis, nes nuvažiuosi. Po to maišysies. Reikia išbandyti funkcijas, hold. Paspaudė ir laiko 3 dabar tipo. Kad nereiktų pirštų, neperjunginėtų pavarų. Kažkas nufotkina viršui mane važiuojantį. Gal žiūrovs irgi. Kas čia man pypsin? Švilp. Laukiam. Grandinės riš prie visų sunkvežimių. Kilpą įsisukau. Dabar laukiam. Vėl. Čia jis apsisukti norima, kad aš apsisukčiau. Nelabai suprantu. Dar. Stop. Lietuviškai. Lietuviškai. Gerai, vienoj pusė langą atsidarom, tiesiai ratą ir važiuojam atgal. Gerai, po truputį važiuojam. Važiuojam po truputį.
Žmogus ten stovi. Ačiū. Все. Veidrodžiuką padarom. Labai geras reguliuotojas. Su barzda, jeigu DFDS-e dirb. Tai reik pakelti jam algą. Geras reguliuotojas. Užskaitom. Galim viską užsidaryti ir eiti numerį.